Taip, atvykom šiandien kažkur Trakų rajoną. Dėsim ten stoglangį. Einam į vidų, pjausime, žiūrim, ką turi. Taip, atvažiavom čia. Pasitėsim visada. O tamsu kaip... Čia aš jau buvau, atradom gegnės. Biškį pasipaišom, kad žmonės suprasta. Darom. Nu, gipsą išpjovėm. Pjausim, žiūrėsim, kas toliau čia. Turi tokį įrankį gerą. Nuryšime vatą. Kas keiščiausių kabelių radau. Nežinau, kaip čia bus. Pragriaužiau tą skylę ten. Bandysim pjaustytis dabar ten viską. Dabar išlindau, nors nešam rėmą, žiūrėsim toliau. Nu, tą nišą formuoju, plėvelę prišaudžiu, kampus pakliavau. Drenažinį deda. Kaip tik atitika. Palė plėvelę. Paskui čia pakišim viską. Nu, baigiam drenažinį, dedam rėmą. Žinau, visada čia tos apsaugos užklijuotos yra plėvelė. Bet ta visa yra palikta. Tai čia dažniausiai landžiai, blemba. Na, aišku, rotą išima tą apsaugą dėl šitą, bet dabar aš turiu imti juostelę, apsiklijuoti, kad apsisaugot. Aiškiai. Nu, va, taip apsiklijuoju. Nes tas kardą, kai dirbi, tai, nu, gali išdaužyti. O nieko. Netingim apsiklijuoju. Taip, sudėjau difuzinį. Sudėjau drenažinį. Paklijavau, kad neišsinerta. Darom toliau. Įdėjau rėmatą. Viršui rodžiau. Paskui čia apsišilda. Gerai, darom toliau. Nu, padarytas ir nuo kaitros. Naktinės žaliuzės. Atsidaro. Tvarkom, važiuojam namo. Na, padarytas langas. Uždėtas markizės nuo karščio.